Pirmas klausimas tai būtų, kada atsirado tos bitės pas tave, ar kada pradėjai bitininkauti? Bitininkauti pradėjau aš 74 metais. Nu, nes vaikų čia jau buvo mažiukai tik gimę. Čia kaime iš karto? Jo, kaime čia yra. O iš kur čia tos bitės? Bitės gavau, kolūkis laikė bitiną. Čia kažkur netoli. Auksinė varpa, kolūkis. Nu, čia žinosi. Čia. Supratau. Nu. Ir kas čia kas to tai parodė, nu, kad tas bitės turėti? Čia kažkas sakė albinas, ne? Kad turėjo prieš tave, ar ne? A, tai albinas turėjo, jo, jis laikė. Tai vat iš jo ir sužinojai tą, kad... Nu, taip. Kad galima prižiūrėti. Ir tada man jaunas bitininkas atėjo į kolokį, nu, tai paskui pasiūlė, kad sako, gali, kad nebijai bičių, gali pradėti auginti. 21 metų vasarą iš pat ryto atvažiavom su mama ir iš karto pradėjom ruoštis. Senelis parodė, kaip paruošė ir užkuria dūminę. Ir kad jis įdegtų, aš iš jo perėmiau darbą. Greitai apsirengėm ir pradėjom eiti link pirmo avilio. Tai aš ten padėdavau, ten senam bitininkui padėdavau, medų sukti, elektrikų dirbau, va, kolūkį. Nu, tai paskui man tas bitininkas tai spiečius, du padarė spiečius, davė ten laisvus avilius. Standartinius du. Atsivežėm va ir į sodą pastačiau, aš čia pradėjau prižiūrėti. Tai čia kolūkį tave ir išmokino, tai tą bitininkautą, ne? Jo. Na. Tai bičių vis ten, tai eidavau padėti, medų sukti, ta. Pirma, atėjus prie avelių, padarom svarbiausią dalyką. Pasisveikinu. Nu, bitutės, ateina šeiminikas, reik pasisveikinti. Iš karto pusveikia. O, gerutės jūs dabar iš ryto, tai jūs ramios, bet čia. Paskui jau pradeda. Ir tuomet išmam pažiūrėti pirmus orių remelius. Tai pradžioj dar paimu, nukratau, paskui biškį lieka, tai va, paimu jos jau. Nu, net iš karto. Eikit. Ir kaip visada, pradedam kalbėti, kuriuos imti, kurių ne, ir kuriuos palikti bitėm. Čia dar... Biškiai mažokinio. Čia galima nešti. Galima nešti? Jo, ne. Toj pusėj beveik nėra, kai tu. Čia, nu, čia daug. Čia daug, kad tą palikti reikia. Čia jau, kad čia ganėtinai daug. Taip. Mažokai. Jo, aš dėl medaus. Ta pusė tai nėra perukų. Ai, paimam. Paimam. Kiek tokį, sakė, ačiūtės daugiau paimti. O, čia su duona atidėsiu, no. Šiuo aviliu jiem. Apsimainys. Aha. Patiko bitininkauti nuo mažens, nuo kokio amžiaus jau patiko, kada pirmą kartą bandėjai? Ai, tai taip, ten tai kaimynai vienam tam Laikiškio kaime. Tai jau matydavau, Visukinskas toks Povelas laikė. Tai jie dar netu su centrifugų nieko neturėjo. Būdavo tos rėmelius ant blėkų didelis, kai pečio, kai kaimo pečius būdavo įkiša. Pakaitintas šiltas. Išvarva jie tiesiog ant tos kardos didelės, ten kokius šešis rėmelius padeda. Išvarva ten per kiek laiko, tuoj apsuka jas, vėl įkiša. Išbėga, paskui jis nupila jau nuo tos jau skardos, cinkuotas kardą būdavo tokia padaryta. Tai ar norėtum dar daugiau avilių? Na, jeigu vat, šiaip nedirbtum, tarkim, ar elektriko, ar norėtum vat, turėti daugiau avilių? Nu, dabar jau ir. Dabar jau nelabai. Dabar ne, ne. Anksčiau? Nu, anksčiau gal, jeigu nebūtų ką veikti aikščių, galima būtų greit prisiveisti jų.
avilių, tai kiek paskui padariau kelis avilius, nu tai... Nu savo jau padariau? Jo, savo dariau, sremontuoti, padidinau iki... Iki šešių tai buvo, paskui jau septintą padariau, kad reikia spėčiai atbėga, tai tas, tai tas, nu, taip ir septyni dabar laikosi. Ar norėtum, ar būtų įmanoma būtų tiesiog darbą turėti kaip bitininko, jeigu nebūtum, tarkim, elektriku? Ai, nu tai čia labai anksčiau nebuvo, tai, nu būdavo, aišku, kol kai turėjau ten kokiokią 50 avilių, ten 60, nu tai ten... Bet jos, vat, kažkas... Jau vienas bitininkas būdavo atsakingas, jis dirbdavo jau. Bet jau grinai tik kaip bitininkas? Jo, kaip bitininkas. O kiti tokie vat irgi, kur pusiau dirba gal? Nu jo, padėjėjai padeda, ten, jeigu reikėjo sukti medų ant šiminėti. Bet pilnai jie nedirbo tiesiog, kad tik bitės tenais? Nu jo. Tai jau žmonės, kurie jau vyresnio amžiaus, nu tai čia gini. Nejaunas. Paskui jau, kai iš akadėjimų mokėsi, ten Kaune jaunas atėjo Tadas, čia iš Jonavos įsidarbino, nu, tai iš karto dirbo su to senu mačiuliu, a tas jau paskui perėmė jaunas, nu, tai va, kai aš ten da padėdavo medų sukt, ką tai man pasiūlė, gal nori bičių, kad nors porą vilio turėti savo. Nu, tai taip ir atsivežėjom ir. Surinkus pirmus, labai sunkius remelius, keliauju pas mamą ir močiutę, kurios pradės išsukinėti medų. Nurinkęs visas bites, pernešu remelius ir laukdamas paklausau močiutės istorijų. Nieko visai baisaus buvo, aš su tais dūmais, o man jau buvo įkandė ir kad buvo akis užtinusios, tai aš jau bijojau, nes aš iš karto visai be to galbto įdavau. Ir supranti, tada sėdėjo kaupėsi, jau lietutis kaupėsi ir pradėjo tokios piktos darytis. Tai žinai, man kaip puolė kažkaip, tai aš bėgau, senelio mašina tokia buvo. Vais tokios senovinės, žinai, tos sunkvežimės. Senelis atlėkė irgi pas mane į tą mašiną, o man kažkodėl labai juokinga buvo ir dabar aš dar juokiuosi prisiminus, kaip buvo, žinai. Aš nubėgau su visą dūminę, senelį palikau. Ledo. Su piktom bytė, tos piksta, kad jau lietus prasideda, kad ko jūs čia dar kabinėjatės. O dieve. Prisilaižysi medaus. O tai dūmas, tai gardumas, labai skaniai jūtaltumas kvėpia. Taip pat išgelbėjom kelias bites, kurios buvo bepradėjusios ristis. Užgimk. Pažadinam. Mes ją pažadinam. Va. Ir va, dar viena išlindo. Mes jas ant palankės reikia perkelti. Ar kokių nors juokingų istorijų, ar kokių nors prisiminimų turi su bitėm? A. Nu, su bitėm, tai čia tokia istorija, tai vieną kartą labai, kai išiminėjau medų, tada buvo jo keturi aviliai. Piktos buvo kažko, vienas avilis kaip polė. Tada skaičiau iki 50 įkandimų, jį dar nedaskaičiavau toliau. Ačiū, kaip močiutė sąja, kad ten 53. Nu, paskui į mašiną bėgau jau užsidaryti kabiną, į lietuškę. Aš pamanau, dar seniau būdavo sakydavai, kad ai, čia tik tiek, va, ten, tarkim, tų įkandimų, kad ai, kažkaip norėdavai. Nu tai taip, tai čiagi nieko nejauti, ten būdavo įkandį, kas. Bet tai va, tik tais paskausta realiai porą minučių ir nu, tada jo, kol iš kartą nu, suveikė ją. Nes man irgi panašiai, man nu, va, čia dabar... Ir netinsta, nu. Jo, bet va, kad, kai jeigu netinsta, tai realiai nesvarbu. Nu. Nes tada tik įkanda, ten turėjom, ten va, minutį paskausta ir kažkaip praeina. Jo, užėnė skausmas, ypač į galvą būdavo, tinkšt. Įkerta, tai toks skausmas, žaina, tai greit ten minutę, ne. Jo, ras praėjo, viskas jau. Bet jo, kaip čia norėtumai, nu, kad įgeltų dėl to, kad kažkoje sveikatos gal... A, nu jo, kad tu, ne, nu... Įprasti tą, nu... A, kad būtent įprasti?
Jo, kas skaitus, kaip ir skiepai kokie, jie, nu, sveikas būsi. Nu, tada įprantė, tada vėliau nereaguoja. Jo, sveikata eina viskas. Tai pradžio aš irgi nei pirštinį nesidėdavau nieko, ne. Nu, kepurė užsimėti tą svarbą. Jo. Nu, kia dabar paskui žiūrėjau, pradėjau čia visant, jau čia kažkaip pradėjau ir tinti, žinai, čia. Tai turėjau ir su pirštinėm jau dirbu. Spiečius, kur suranda, tik kaip būna į drevės, kur lenda. Vieną Čičinuose gaudėm, tada Visokinsko jau bėgo iš Laikiškio. Tai jis paskui vejasi, spiečius nulėkė ir keura eglės didelės tam Čičinuose, tam šalia. Nu, sodas, aplink sodą. Į drevę ten jau matai atsirinko, jau surado, iš pusių buvo. Tokia. Ir sulindo, į kaip paimt, tai jis kalpojo su kirvuku, grežiu žemiau taip, kad dūmų duoti. Ir jis tada visus išlindo? Jo, išvarė iš tos drevės. Tada nežinau, išvarė kažkaip ir rinko, jie surinko lyg. Nu va, ir senelis neša paskutinius remelius iš pirmų trijų avilių. Pagaliau prisėsim pailsėti, bet prieš tai jisai mane pamokino ištraukti tranus. Vyriškas bites, kurios nieko nedirba ir tik valgo medų. O, gali pats paimti, taip gražiai. Tai va, ne, viršų ir traukti. Jo, taip va. Kai būna jau prinokė, tai ištraukė juos jau. Gyva ištraukė? Nu, gyvus, jo. A čia tai dar tas vykšras tik pasidaręs. Tai... Giliau tu giliau? Štai tu čia viršinėlė tik. Tada įsitraukė vykšrai kur. Bet jie dar minkštučiai, nelabai nori įsitraukti čia lokelis. Na ir pagaliau, pirmą, bet tikrai ne paskutinį kartą, nupila medų. 1, 2, 3. O padėjo, visą laiką padėjo sukti net medų močiutę, ar kas nors kitas? Ne, tai kai mažiau tai būdavo, nu tai jo daugiausiai, aišku, ir su močiute sukdavom. Aha, o vėliau turbūt mama ir Vygis gal kažkiek? Ai, nu taip jau, jo, kai paaugo jau, nu tai tada jau aiškongi reikėjo. Taip, tai vienas nuėdavau, išimdavau, atnešdavau. Išsisukė? Tos, nu, tai arba būna suka, vėl jau eini pats, dabar jau aišku jau. Reikia talkininkų dabar jau. Jau neišeina taip, kad nespėjo. Ar kokių nors patarimų man turi, jeigu vat, aš jeigu perimsiu tos avilius vėliau kada nors gyvenime, kad turėsiu, ar dar kokių vat, įdomių, kad kažką, kad būtų lengviau jas prižiūrėti, ar dar ką nors? Ne, nu tai dabar jau naujoviškai reikia žiūrėti pagal naujas technologijas tas. Jį visi naujoviškai dabar, aviliai visokie jau tik kelių aukštų būna jau čia padaryti, tiesiog siauryti rėmeliai. Pagrindas mutinėlės pagauti, mutinėlę tai. Uždaro, tai paskui paliko, pastatė, tai jos bičias kitus sueina pačius jau į tą. Nu jo, nes į spėtinę tokią, va, kur nešiojamės dabar medų, į tą spėtinę. Jo, jau viskas svarbu mutinėlė, jeigu jau pagavai. Tada visi palikai, paskui ateisi gali jau tada uždengti, maišų uždengia, kai nuveža jau į avilį, jeigu turi avilį. Jau pailsėjus, keliavim prie kitų avilių. Kaip skaniai atrodo. Aha. Ach, taip norėtųsi palaižyti. Taip. Taip blokai su to šalmu.
Aha. Tai aš dar galiu, dabar aš jau galėsiu atnuimti. Skanus pirštus. Tuoj, tuoj. Save užsidūmėjau. Nu. Tokį tyvaliuką mums čia viršūnus nereikalingi. Nu. Tai jom pačiom gi negerai, jeigu lyja, tai ką iš čia. Gi neskris, jau nerinks nieko. Oi, įkanda, ne. Bet va tos pirštus, tai... Ta junta, kur ir šio. Mhm, nuo tos pirmos. Na, ir kaip visada, senelis mane vis kažko naujo pamoko. O šiaip dėl ko, senelį, mes visą laiką, kai saulė šviečia, išiminėjo medų? Šiluma, kad būtų, kai tas perukai neužšalto, negali. Tai tiesiog, kad šilto būtų, ne? Jo, svarbiausiai, čia apie 20, kai būna. O... A, bet nesvarbu, ar debesuota, galėtų būti ir debesuota. Nu, taip, nes kad debesuota, saulė yra, nėra, nesvarbu, bet svarbu šilumos. Supratau. Taip, dabar. Kad iš kraštų labiau medų sudeda per vidurį duoną? Nu, arčiau per vidurį daugiausia tai perukai būna. Ir duona arčiau būna. Ai, kad šilčiau laikytųsi? Jo. O paskui jo prie kraštų grinai medų, nešis, jeigu tai neša medų. Iš to nebūtinai iš savo pusės. Tai vis tiek, nu tai padės. Ai, nu, nu. Kad, ne, kad neįtų tai. Kad jie nebėga. Aš suprantu, jau. Kai būna iš vieno šono bėga į kitą. Ai, supratau, dėl pasakai. Per apačią į toj lendą į kitą. Nu jo, į kitą pusę pereinu. Tai tu čia kokiai varai, tai aš jau žiūriu, kad man čia nubraukt, nubraukt. Kai turi jau naujos paskui remelius, tai pradeda traukti jau akutės daro. Ai, į patį remelį? Jo, nu, jo. Nu, taip, taip. Tada savo ruošia. Čia kai skaitus 10-12 centimetrų tarp remelių daug reikia. Tai va. Paskutinis klausimas turbūt, tai ar patenkintas tom, kad tas bitės turėjo visas tos metus? Nu, aišku, jo, taip, o vis jau svarbiausias užsiėmimas yra, kad atlikė į kaimą vis pažiūrėti tą, tvarkyti tą. Yra daug, nu, daug darbų tokių užsiėmimų yra, nu, papildomų. Ir medaus jau apsirūpinęs, kas lyšnų parduodyti, nu, du per daug. Jo, ir tas, kad apsirūpinė, tai gerai, gi sveikas labai tas nu, medaus. Tai, taip, aišku, jo. Ir kai jau pats padarė savo, tai vis tiek. Nu, tai jo, pats, žinai, kaip kas jau. Pasiruošė. Nu labai skanu, atvažiuok ir jokiai išiminėjai ir vėliau valgyt kai savo. Nu, tai dabar žiūrėk, kai šią žiemą į močiutę įpratinau, pirmą visai cukrų pilti kavą. Dabar jau šią žiemą, na, pernai nuo rudens pradėjau medų kaip ir savo. Aš tai jau senėjau savo visą laiką medų, tik cukros nevalgo. Nu ir įpratų, dabar užtat, kiek turėjom 2/3 veiktų žalių podo. Pritrukom, nu, per mažai. Man vienam tai likdavo, da pasirašti. Užtekdavo. Tai va, aš jau porą puslitrikų tokį va, jį nuperkau, tokį nuvažiavęs. Nu ir va, toksai geras palikimas. Ir čia tas bitės prižiūrėta ir gerai, ir va, ir gamtai, ir visiems čia. Na, ypač taip, jeigu grinai savo, tai čia toks užsiėmimas, va, prie... Svarbu, kad turėti prie kokios sudybos, o kur laikai, tai čia yra paisinimas, tų pačių jau nusodo, pagrindas veikia. Jo, daugiaugi produktų gamina viskas. Nu tai va, tai jeigu savo, tai turbūt užtektų poros avilių. Nu tai aišku, savo pilnai užtenka. Nu, daugiau mažiau išėmė, tai ten nedaug darbų. Daugiausiai ir būna, kad kiti va, porą laiko tokių ir visio avilių. Ar kad to, kai spiečius, kai dariau pats avilius, kas padarai, nu, atsirado spiečius į lindų vėl. Nu, turėjau auginti, nu, tai ką, nenaikinsi, bitės reikia prižiūrėti. Jo. Nu ir svarbiausia, tos priežiūros nėra ten jau tiek daug tada. Jo, ja, pamaitini žiemą ir viskas. Ir kad ir kaip kvailo būtų, pabaiginėjant paskutinius avilius, pradėjo išsikraudinėti mano fotoaparatas. Bet čia dar ne viskas. Taip pat lažas po lašo pradėjo ir krapnoti.
ir krapnojimas neužilgo pavirto stipriu lietumi, kuris tikrai baisiai nesutrukdė, nespėjom pabaigti imti medų iš visų avilių. Nes pažiūrėk, nu dabar kiek mes čia ir 100 litrų ir nėra kam čia nežinom kam parduoti. Nu tai aišku, jau čia tiek pirmi metai tiek gavosi daug. No. Tai būdavo ten 40 iki 50 daina. Nu jo, vienas. Nu, o kaip pernai irgi, atrodo 54 buvo pavasarį, o antras tik 32 tos litrus. Na, rūpiučio jau kai. Visai ne, nu, nebuvo, neprinešė, nu, tai va. Tai šiemet dabar va gerai, kai toks oras pastojo. A tai būtų, jeigu da, savaitė geresnio, kaip pienė žydėjo, tai būtų, jei, nu, pilnai. Būdavo. Aš žinau, kolikį, kada jis pažiūrim ten, kai išima, aš neinu. Tiesiog tokie rėmeliai storio. Visi, tiesiog, juoti, jie plečia tam, te akiutės ir lėja. Jau kad vienas su kitu, jeigu užtat ir pavasarį paskui rečiau, jau skaitų 12-14 mm. Vieną nuo kitų, kad galėtų nu, daugiau storesnį daryti. Daugiau medaus supila, suneša. Na tai va, taip ir. O taip, tai jo. Taip labai gerai tokia va, kaip pats kaimės, ateini, atsigulė. Šalia avilio toliau gyburzgė labai veikia žmogo. Džiugina atitutę skraido. Labai maloniai galidai vos nemedituoti. Kiek kartų žiūrėjau, jo, kai spiečius išlėkė, jau čia buvau porą kartų mačiau. Pradeda apskraidyti, paskui pradeda lėkti visi keliasi, sukasi virš. Į viršų pakylė daug grupė, paskui jau pradeda trauktoj. Kur nors netoli suranda medį, jis susipakoja ant medžio į kabą. Žiūrėk, iki vakaro ar ten ilgiau, jeigu nepamato, nieks nesugaudo taip pat, taip, tai jie visi jau turi, žino kažkur kelią, kur bėgs. Jo, jo. Tai ten jau jis paskui nuskrenda. Va. Nu va, vėliau bus prisiminimas, žinosim, kaip čia matai, kaip tos nešiojau. Aha, ties jau statybos. Jo. Спасибо, спасибо. Ну, скажите. Да, да.